Sveiki, mėly žiūrovai, žiūrite laidą Karštai su TV3 LT. Šiandien pasaulis švenčia pergalę prieš nacizmą, kai beveik prieš 80 metų buvo sutriuškintas Hitleris ir nacistinė Vokietija kapituliavo. Praėjus tiek laiko pasaulis ir vėl priverstas kovoti su nacizmu, tik šį kartą su rusišku. Tad kuo rusiškas nacizmas lenkia vokiškai, kaip pasaulis naikino nacizmą po antrojo pasaulinio karo, ir ar įmanoma dar kartą nugalėti nacistinę valstybę, kuri turi branduolinį ginklą. Apie tai šį vakarą studijoje kalbame su karo istoriku Valdu Rakučiu ir buvusiu užsienio reikalų ministru ir Lietuvos ambasadoriumi Ukrainoje Petru Vaitiekūnu. Sveiki. Sveiki. Hitleriui dar iki karo pradžios prarijus keletą kaimininių valstybių, vokiečiai ištikimai palaikė savo fiurerį, o sėkmingai pažeminus prancūzus ir britus vokiečiai buvo ekstazija. Nors rusams karas Ukrainoje sekasi itin sunkiai, rusai taip pat karštai palaiko savo fiurerį Putiną. Ir užzombinti propagandos net ir mūsų žurnalistams kartoja, kad po Ukrainos gali ateiti ir Lietuvos eilė. Ukraina! Kuda dizvonilas? Почему? Eiliniai rusai išplautomis nuo Putino pasakų smegenimis sutiko internetu pasikalbėti su laidos Karštai su TV3 LT žurnalistais apie karą Ukrainoje ir neapykantą ukrainiečiams. Ukraina мы сравняем с землей. Все будет нормально, все будет Россия, если кто-то будет еще и сравняем остальных. Вот и все. Ну это как Гитлер говорит так. Мы там сделаем да, наш. Как Гитлер, да, да. Вот это вот. Ukraina nacizmu kaltinantis rusai mano, kad yra geresni už kitus ir turi teisę spręsti ne tik tautų, bet ir valstybių likimus. Мы будем всему миру еще указывать, как надо жить. Потому что мы сильная страна. Jie pradeda antiek nekesti, kad patys tampa tie fašistai, nes jeigu tu sakai, kad nėra Ukrainos ir ukrainiečių tokių, tai ką tai reiškia? Tai kaip ir nacis. Neprotinga manyti, kad tarkim nuvertus Putiną, Rusija pasikeis, bus gera, ten dvasinga ir taip toliau. Tai yra didelė klaida. Putinas yra todėl, kad rusų tauta yra tokia. Kaip vokiečiai naikino žydus, taip dabar rusai nusiteikia sunaikinti ukrainiečius, nes įsitikinę, kad jie tam turi teisę. Если Россия говорит, что Украине не должно быть, это не фашизм? По праву сильного, вот так вот просто объясню. По праву сильного, как во дворе. Кто сильнее, тот и прав. Грубоніжкой нусітейки еліній русай вен Україна пасісотінті не кетіна. Тоді саво пурвінейс і смірдінчейс батайс бей прагертейс нукей жада атейті ушкаряуті Лєтовос. За скільки часов ми вам дадім... А зачем Росії нам нападати на Лєтовос? Зачем нам вам нападати на Лєтовос? Ну потому, щоб ви не... Tokia grobikiška rusų ideologija nestebina nuo sovietų režimo nukentėjusios 95-erių Irenos Saulutės Valaitytės Špakauskinės. Jis su šeima buvo ištremta, būdama vos 13. Jie nežino valstybės ribos, nes yra permaišytas kraujas. Yra rasės, yra žiauriai, yra užkariautojai, prievartautojai, persiduoda per kartų kartas. Tas atimk. Išplėšk, nužudyk, bus tavo, apsigyvenk svetimoj vietoj, sunaikink savininką, bus tavo namas. Apie dėl rusų patirtą siaubą tremtinė pasakoja Rumšiškių muziejaus, kuriame dirba lankytojams. Pagal jos istoriją parašyta knyga ir sukurtas filmas Tarp pilkų debesų, bet juose tik trupinėlis to, ką jai teko išgyventi. Puikiai atsimenu. Kareivis stovi su šautuvu ir reikia dohlyje jėsti. Ar pastipė yra. Net keliaujant, mes buvom pastipę. Ukrainiečius žudantis rusai neatsilieka nuo įvairias tautas vagonai įsitremti vežusių savo senelių ar žydus naikinusių vokiečių. Ne Putinas Bučioje privartavo moteris, ar ne? Ir įsakymo tokio nebuvo. Ne Putinas vogė skalbimo mašinas, kompiuterius, marodiriavo ir taip toliau. Tai darė rusai. Žinčiame. Вам будет скоро, когда Россия к вам придет, вы тогда скажете, сп...
Спасибо, Россия, что вы нам помогаете. А нам не нужна помощь России, нам и без нее хорошо. Да вы без наших ресурсов сдохнете. Nors kaip didžiausia stebukla iš Ukrainos vagia klozetus, rusai jaučiasi viršesni už kitus. Nu, вы не летаете в космос, понимаете? Вы не спускаетесь на дно океана. Вы не ломаете, вы не строите атомные ледоколы, которые ломают трехметровые льды. Фашизмас turi lyderio kultą. Kaip nacistinėje Vokietijoje vokiečiai besąlygiškai garbino Hitlerį, taip dabar rusai garbina Putiną. Tai kas darėsi carų laikais, jau pas juos užkoduota yra. Kažkokį turėt žemėj dievuką, kuris viską žino, ir jiem yra kalama ir kalama, kaip dėl jų stengiasi. O jau aplink priešų priešai. Ten buvo Fiureris, čia yra nekvestionuojamas Putino autoritetas. Niekas negali, kas yra tenai, jokie politikai, pasakyti, kad na, kažkokios klaidos panašiai. Думаете, что Путин всегда прав? Ну, в общем, да. Не. Ну, на процентов 80 совпадает с телевизором. O televizorius vienas pagrindinių kanalų, per kurį rusams plaunamos smegenys. Vokietijoje, nacistinėje Vokietijoje buvo tam tikro dažnio radio stotis, radio imtuvai, kuri galėdavo tik tam tikrame diapazone priimti radio programas, kurios buvo, nu, reiškia, transliuojamos Vokietijoje. Lygitas pat Rusijoje, pasižiūrėkite, YouTube'as, bet Facebook'as uždraustas, Instagram'as uždraustas. Pagrindinis nacių propagandistas Josefas Gebelsas veiksmingiausia laikė tą propagandą, kuri paliečia ne tik protą, bet ir jausmus. Dabartinėje Rusijoje nacistiniai jausmai žadinami per filmus, dainas ir istoriją. Hitleris nacizmo idėjas ir neapykantą žydams stengiasi įdiegti net vaikams. Nacistinėms jaunimo organizacijoms vienu metu priklausė net 90% vaikų, o Rusijoje propaganda taip pat nukreipta į vaikus. Na, o visuotinė rusų nacistinės propagandos mašina jau duoda rezultatų. Rusų nacizmas perspjauna Hitlerio nacizmą, pavyzdžiui, moterų prievartavimai, ar ne? Vaikų grobimai. Labai daug aprašyta atveju čekų, lenkų vaikai, kurie pagal ariškos išvaizdos buvo atitiko, maži būdavo atinami iš tėvų ir įvaikinami vokiečių šeimų. Tai kartojimas yra tik didesnis mastelis. Negana to, pagrobti vaikai priversti sakyti išmoktas padėkas savo grobikams. Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Ir vis dėlto tarp vokiečių ir rusų nacizmo specialistai mato skirtumų. Hitlerį vokiečiai garbino besąlygiškai, o rusai, nepaisant propagandos, nėra tokie aktyvus. Į parodomosius renginius reikia varyti varu ar mokėti pinigus už dalyvavimą. Pone Vaitekūnai, matėte, ką ar paprasti rusai kalba mūsų karštai su TV3 LT žurnalistams? Ar jūs nustebino tai, ką jie sako, kad na, visus sunaikins, čia stipresnė jo teisė yra ir niekas kitas jiems nesvarbu. Jų teisė yra nurodinėti visam pasauliui, kaip gyventi. Čia kai kurie rusai, aš neapibendrinu kol kas, rusai nepasiekė nei didelių pergalių, nei didelių pralaimėjimų. Vienu atveju juos suvienytų euforinis nusiteikimas, kaip ir hitlerinio nacizmo atveju, kai jie pradėjo užiminėti Europos šalis per dienas, per savaitės. Arba suvienytų tas likutinis vienybės jausmas, kada jau daugiau nieko kito nebelieka, kai šalis sutriuškinta, bet neužimta. Bet mąstymas visuomenės, na, ne, mes nesakom, ne, kad 100% visi taip masto, tačiau nemaža dalis masto, kad jie na, yra mažuma, stipri valstybė turinti. Mažuma. Manau, kad mažuma. Dauguma atsiras ateity. Šitas rusiškasis fašizmas, jisai vystysis. Karas su Ukrainos pergalė, jeigu Ukraina paskelbs tą pergalę ir kai ji bus pergalė, karas nesibaigs. Fašizmo logika yra tokia, kad jis turėjo tolin ir gilin.
Ir visuomenė, Rusijos visuomenė fašizuojama, bet tokio masto, koks buvo nacistiniai Vokietijoje, dar nepasiektas. Ir dar anksti kalbėti apie, apie tokį kad va, taip, kaip čia mes girdėjom, kad taip masto absoliuti daugumą rusų. Dar ne. Gerai, o iš kur ta, ponė Rikutė, atsiradęs yra tas mąstymas rusų toks, kad jų tauta yra viršesnė. Na, jis nėra naujas. Ta pasakoja turbūt nemaža žmonių tarnavusi sovietiniai kariuomeniai. Jau tada žmonės jautė, kad, na, rusai jautėsi viršesni prieš kitas tautas. Ar tai būtų ten Baltijos šalių gyventojai, ar tai būtų ten Kazachstano, ar Turkmenijos žmonės. Tai čia yra tokia vertikalios visuomenės mąstymo schema, kada žmonės vertinami pagal galę ir jėgą. O tas, tas kiemo efektas reiškiasi toksai išreikštas kalbėjusio žmogaus, kad kas stipresnis, tas teisesnis, jisai šitoje visuomenėje yra pakankamai senai. Reikalas tik tai tas, kad sustiprėti šitam įsivaizdavimui trukdė įvairios priežastys, Rusija ne tik patirdavo pergalės, bet ir didelius pralaimėjimus, tada truputėlį pasiveikdavo, sakykim, susidarydavo kažkokios tai pusiausvėros, pradėdavo ten vidui kažką tai daryti, o jeigu jiems sekdavosi, tai jie tada reiškiasi augdavo. Ir kas dabar jiems atsitiko, reiškia, jie dabar, jeigu lyginant su, su vokiečiais, jie patyrė didelę traumą dėl Sovietų Sąjungos žlugimo, jų supratimu tai yra didžiulė nelaimė. Tai lygiai taip pat, kaip vokiečiai pralaimėjo pirmą pasaulinį karą, būdami iš esmės stipresni, bent jau jie taip jautė, ir, ir tada ieškojo priežasčių. Ir čia vat nacizmo iškilimo reiškiasi laikotarpis yra, kada paprastiem žmonėm buvo išaiškinama, kas dėl to kaltas. Ten žydai ir komunistai reiškiasi, nukreipiama, tai šiuo atveju pas mus vietoj tų žydų ir komunistų yra dabar Ukraina, reiškia blogiečiai. Neaišku, kodėl blogiečiai, ne jie užpuolė Rusiją, bet vis tiek blogiečiai reiškia. Reikia rasti raštinį. Jo, tada reikia pasakyti, kad jie yra žemesnio lygio. Tarp kitko, jie visai nepergina dėl to, kad jiem pavadinimas naudojamas fašizmas. Jiems visai tas tinka, jie visą laiką žavėjosi Hitleriu. Visą laiką žavėjosi Hitleriu. Kas rusai? Rusai ir Stalinas, reiškia, jiems... Bet palaukit, kovoja su nacizmas, kelbė, tai, kad kovo... tai buvo didžiausias priešas ir žavėjosi. Jie tokie yra, jie pripažįsta jėgą, jie gerbė tik tai tas tautas, kurios primuša. Ką jie labiausiai gerbė? Vokiečius, suomius. Na ir, ir, ir kitus, kas yra jiem ką nors blogo padarė, reiškia. O jeigu jie pasidavė kažką, tai neverti dėmesio. Jėgos kultas, kad taip sakant. Čia yra, žinokit, ateina iš kažkokio mongoliško, labai gilaus pagrindo, apie kurį mes mažai kalbam, nes mums Rusija visą laiką buvo ta, kuri kovojo su mongolų totorių puolimu. Čia teologiškai buvo dėliojama, bet realiai Maskvos valstybė yra iškilusi iš aukso ordos, iš jos iš tarnavimo aukso ordai. Ir čia nėra tuščia frazė, čia yra žmogaus mąstymo forma, kuri reiškiasi, kuo daugiau jinai rytus tą valstybę eina, tuo labiau jinai tampa mongoliškai, jeigu taip galima pasakyti. O mongoliškoje valstybėje čia ne dėl to, kad kabinčio etiketės, čia kad suprasti esmę šitos valstybės. Tai yra vertikali struktūra, neaiški sosto paveldėjimo tvarka, gyvenimas iki kol gali reiškiasi ir pastovi kova dėl įtakos. Jeigu jau, kaip sakant, tu esi stipresnis, tai tada tu ponas ir visi tau turi tarnauti, visi vergai. O čia vergas netarnauja, Ukraina nepasiduoda, va čia ir yra jos kaltė, kad jinai nepripažįsta pono, kuris jaučiasi esas ponas. Štai kur yra nes konfliktas. Tiek metų valdė Ukraina, ar ne? Ir ne tik Ukraina valdė ir kitus kraštus. Ir jie niekada neužmiršta, ką jie valdo. Reiškia. Tai va šitas kilmė, tai ne visai tas pats, kas nacionalsocializmas, nes nacionalsocializmas remiasi tautos idėja vienai per kitai. Ten yra daug nacionalsocializme, yra rasių teorijos, yra įvairių, reiškia, ten uvermenšų ir visokių ten dalykų sugalvota, reiškia, bet visas šitas kompleksas Rusijai susijungia su jų imperinė dvasia ir čia tada gaunasi taip, kad ir sovietinis pagrindas, ir senosios Rusijos pagrindas, jie čia susijungia ir štai čia iš jų visa yra jėga, nes tai yra jų esmė. Ir vienintelis vaistas yra kolosalus pralaimėjimas. Gerai, kolosalus pralaimėjimas. Tačiau, ponia Vaitikūnė, ar tai reiškia, kad mes tą rusiškąjį fašizmą galime sunaikinti tik tada, kai paprasti rusai supras, kad, na, karas yra ir jų teritorijoje, kai pradės bombos kristi ant jų namų, taip kaip vokiečiai per antrąjį pasaulinį karą pajuto savo kailių tik tada, kai buvo pradėta naikinti Vokietiją? Dabar vyksta karas ir kare yra paprasta ir aiškia taisyklė. Kare reikia kariauti. Ir ukrainiečiai turi pasiekti pergalę, ką tai bereikštų. Bet kalbant apie Rusiją.
Rusija turi pralaimėti vieną karą po kito. Bet ar Rusijos visuomenė supras pagaliau savo tas klaidas tik tada, na, kai pagaliau pradės kristi bombos ant jų namų, kad čia yra tikrasis karas, nes dabar patogu ant sofos sėdėti ir, na, aiškinti, kad mes čia esam stipriausi pasaulyje, kai tavo bombos nekrenta į tavo namą. Rusijos valstybė turi patirti pralaimėjimą. O dėl bombardavimo rusų namų, tai neskubėkim, gal tam irgi ateis laikas, bet kol kas tai... Tai, žinot, mes nenaudojam tokios taktikos, vakarai nenaudoja, vakarų demokratijos nenaudoja tos taktikos, kokią naudoja rusiškas fašizmas, bombarduodamas kritinę infrastruktūrą, bombarduodamas miestus, namus, griaudamas elektros tinklus, šilumos tinklus ir taip toliau. Tai čia ne mūsų taktika. Mes ją naudojam per antrąjį pasaulinį karą prieš nacistinę Vokietiją, tiek amerikiečių, tiek bet britų. Kol kas tam netėjo laikas. Netėjo tam laikas, ar ne? Bet jūs, ponė Rukutė, kai sakot, reiktų, kad būtų kolosalus pralaimėjimas, tai turit galvoj, kad ne šiaip, kad atsitrauktų turbūt, ar ne, Rusija į savo teritoriją, bet Rusija turėtų turbūt, na, pajusti ir savo teritorijoje tą pralaimėjimą. Aš nemanau, kad ar kitaip jį nesuvoks. Karo persikėlimas į Rusijos teritoriją jau sugriautų rusus. Kas su jais buvo padaryta? Su jais 14 metų buvo kryptingai dirbama, ruošiant sunkiem laikam. Šitą reikia įvertinti. Jeigu vakarų visuomenė gyveno idėja, kad karo nebus, ir čia dabar amžina taika į rojų žemėj, tai tengi jie ruošiasi šitam karui. Filmai kūrėmi. Didžiulis dalykas. Aš šiek tiek pastebėdavau jų ten viešą erdvę, kaip kuo maitinama yra tauta. Tai jie tiesiog buvo ruošiami naujajam šventajam karui. Tai reiškia tai, kad ten persikels kovos veiksmai jų teritoriją, tai čia tas ko gero nieko labai nepakenks. Juos tikriausiai gali įveikti tai, kad jie nieko nesugeba ir kad jie nusiviltų pačiam Putino idėjom. Reiškia, ne tik tai jo kaip lyderių, nes dabar jiems toks lyderis labai tinka ir jisai ko gero jiems iš tikrųjų tinka pagal tai, kokio jiems reikia. Bet jiems reikia nusivilti pačiom idėjom. Jie turi patirti tokį, nu, kaip nacionalsocializmas sugrovė ne bombos bombarduojami miestai, priešingai, jiegi priešinosi iki paskutinės dienos, niekas nekapituliavo jau ten praktiškai lyginant su pirmoju pasauliniu karu, vokiečiai išlaikė iki paskutinės dienos. Bet kas juos sugriovė, kada juos nuvedė parodyti konclagerius. Jau po karo, kada vedė žmonės į konclagerius ir rodė, žiūrėkit, ką jūs padarėt. Ir tada jau jie nebegalėjo sėdėti tam, čia ne mano reikalas, čia valdžia liepė, reiškiasi, nu, toksai, žinot, lojalizmas vokiškas. Ir jie, kai pamatė, tada jie pas juos įvyko reikalai, reiškia. Tada iš tikrųjų didelė dalis pasijuto kalti, reiškia, ir tada prasidėjo sveikimo procesas. Tai aš manau, perfrazavus, ką reikėtų padaryti, jeigu karas pasibaigtų Ukrainą, bet jis dar nesibaigė, bet jeigu pasibaigtų, vežti rusus masiškai atstatinėti Ukrainos. Su kastuvais, su tom, reiškia, kirkom visom, su lauštuvais, va, jūs padarėt, va, ir kaip katino nosį reikia įkišti, tai va čia tas pats, reiškia, tada jie supras, ką jie padarė. Ir plaut smegenis, nes priešingų atveju, reiškia, šitie žmonės, jie yra tiek užkrėsti tuo savo didybėm, tom visom pasakom tokiom, kurios jų galvoje yra, kad šita problema lengvai neįsispręs. Bet ponia Vaitikūnai, ar padėtų rusams, nes, nu, pavyzdžiui, vokiečiams ar ne buvo už karto po karo, kaip ir sako ponas Rakutis, visur kabinami plakatai, rodoma, ką jie padarė ir buvo aiškus užrašai, kad jūs kalti dėl to. Ar rusams tas suveiktų? Nes rusai, aš kaip suprantu, dabargi neturi pilnos informacijos apie tai, kas vyksta Ukrainoje. Neturi, nenori turėti. Aš pilnai sutinku su profesoriumi Rakučiu, kad reikėtų tą daryti, bet atsiminkim, kad yra branduolinė koalicija. Branduolinė koalicija, kuri yra prieš mus diktatorių koalicija. Tai Šiaurės Korėja, Rusija, Kinija, Iranas. Keturios valstybės ir ta diktatūrinė koalicija, jinai nori žymiai daugiau, negu siekia Putinas. Ir jie nori pakeisti pasaulį, kaip profesorius sakė, kad valdytų jėga. Ne susitarimai, ne sutartys, ne pasaulio tvarka būtų grindžiama ne susitarimais, bet grindžiama jėga. Teisus, čia kažkas iš jūsų pasakė, kad teisus tas, kuris turi daugiau jėgos. Bet, nu, ponia, tai mums tas nepriimtina. Jo, bet kada rusams tiek metų plautos smegenis buvo ir
prie Putino ir sovietmečių, ir jie jautėsi prie caro stiprus. Ar iš tiesų, na, gali tai suveikti? Kas? Tas parodymas, kad, na, vis dėlto jūs esate kalti. Ar rusams taip suveiktų? Kitos taktikos nėra. Ir strategijos kitos nėra. Supranti, kare reikia kariauti ir kas yra dabar daroma. Nes koks nors preventyvinis smūgis iš vakarų pusės yra neįmanomas. Todėl, kad jis yra neįmanomas. Galbūt jis reikalingas, bet jis yra neįmanomas. Nieks negali priimti tokio sprendimo vakaruose, kad mes suduosim preventyvinį smūgį Rusijai. Nėra sprendimo. Todėl tas sprendimo nebuvimas yra vienintelis būdas, tai užtempt laiką. Tai dabar yra tempiamas laikas, iš tikrųjų yra užpulti vakarai, karas vyksta, Putino karas su vakarais, bet jis vyksta kol kas tik Ukrainos teritorijoje. Ir reikia neduot Putinui laimėt, Ukraina privalo laimėt. Ir pamažu va, šitai eiti į priekį ir žiūrėti, kaip keičiasi situacija. O ji keičiasi į blogą pusę. Gerai, kalbant dar apie tą kolektyvinę, ar ne kaltę, ką vokiečiai pripažino po antro pasaulinio karo, tai padėjo jiems padaryti ir bažnyčia. Viena pirmųjų paskelbusi, kad vis dėlto reiktų visai tautai pripažinti, kad jie kalti dėl antrojo pasaulinio karo sukelto. Ar Rusijoje tai įmanoma, ponė Rakutė, kada cerkvės rusiškos, ar ne, vadovai, patriarchai yra KGB agentai? Ten išplitęs tas tinklas, ten bažnyčia seniai tarnavo carui, dabar Putinui, ar tai įmanoma padaryti Rusijai, kad bažnyčia įsikištų į tai? Tai kol neįvyko esminiai pokyčiai, tai neįmanoma, bet kada jie įvyksta, tai reikia žinoti, kad yra vertikalios ir horizontalios tautos, arba šiuo atveju gal ne tautos, imperijos, bendruomenės kažkokios, tai didžiosios struktūros, kaip sakant. Tai jeigu, sakykime, horizontalioji, tokia kaip mūsų, valstybė gal ten labai stipriai nesipriešina, bet tauta, jinai, reiškiasi, kariauja ilgai ir nesusitaiko, jeigu nenori. Tai šitos vertikalios tautos, jos kol organizuotos, jos labai kovoja, bet kada, reiškiasi, jos jau galva pasikeičia, jos gan greitai prisitaiko prie naujos situacijos. Nu, kai Vokietija, reiškiasi, jau perėjo į kitą dimensiją labai greitai, santykinai labai greitai. Man teko tarnauti rytų Vokietiją, aš mačiau visokių žmonių ir tų, kurie šliaužiojo, reiškiasi, restoranuose, ten rusam kojas bučiavo, tai didelė kategorija žmonių, bet buvo ir tokių, kurie važiavo dviračiu šaukdami pasitrauk iš kelio, reiškia, dar jaučiasi tą senoji dvasė tenai. Tai tos dvi visuomenės kažkaip ten sugebėjo gyventi. Tai taip jau neįvyks, kad čia visi žmonės persigalvos, bet iš esmės reikia pradėti ieškoti vietų, kur rusai yra nepatenkinti, o kurioje vietoje yra nepatenkinti. Jų gyvenimas yra blogas. Tai, kad jie prisijungs kelias didžiulius regionus iš Ukrainos, pakeis jo gyvenimą, nevelnio nepakeis. Kaip gyveno tam skurdė, taip ir gyvens. Tai vat, kad jie norėtų to gyvenimo gražesnio, tai tada jie pradės galvoti ne apie naujus užkariavimus, o apie tai, kaip susitvarkyti savo kasdienybę. Tai va čia yra vienintelis šansas, kur aš matau, kur reikia įtikinti, dėl ko jam neverta čia kariauti. Bet tai nėra taip paprasta. Gerai. Vokiečiams savo kaltę pradėjo turbūt suprasti, na, ne tik tai valstybės ar ne pralaimėjimas, bet ir tai, kad šalis buvo padalinta į okupacinės zonas. Jie suvokė, kad valstybės tokios kaip Vokietija nebėra iš karto po karo ir nebuvo keletą metų. Įmanoma tą padaryti su Rusija, ponia Vaitikūnai? Pagyvensim, pamatysim, tą reikės padaryti. Ką turit gal išskaidyti Rusiją irgi? Ne, kaip sakė profesorius Rakutis, rusai turi suprast, kad jų gyvenimas ir jų gyvenimo kryptis yra neteisinga ir neša jiems tik tai praradimus. O Vokietija vis dėlto vokiečiai suprato tą tik tai po to, kai buvo subombarduotas Berlynas, kai žlugo nacistinis režimas ir po 20 metų, tik po 20 metų, Brantas atsiklaupė kažkur tai ar Auschwitz, ar kurio iš tų mirties stovyklų ir atsiprašė.
Ir tai buvo didelės diskusijos ir prieštaravimai pačioje Vokietijoje, kad to per daug, kad to nereikia ir taip toliau. Bet ar rusas įmanoma ekonomiškai paveikti, va, kaip sako ponas Rakutis, žiūrint tam tikras jų skaudžias vietas? Viskas yra įmanoma. Nes rusai ir dabar atrodo kenčia, ar ne? Na, taip turėjo, taip vakarai taip galvoja, kad paskelbs ekonominės sankcijos, rusams bus prastesnis gyvenimas ir, na, kaip nors parklubdysim tą Putino režimą. Tačiau šaldytuvas nelaimi prieš televizorių. Nelaimi. Bet vyksta karas, karštas karas, nešaltasis karas. Ir tame kare reikia suprasti, kad tas karas vyksta sumomis. Jame reikia dalyvauti. Nereikia užsimerkti ir galvoti, kad ukrainiečiai spręs mūsų problemas. Karas su Putino režimu nesibaigs su Ukrainos pergale. Visuomenė bus fašizuojama toliau. Tokia yra fašizmo, nu, rašizmo, kaip dabar liepia sakyti ukrainiečiai, jie priėmė įstatymą, kad rusiškasis fašizmas vadinasi rašizmu. Tai tas nesibaigs. Ir jeigu nebus nušalintas Putino režimas, fašizacija vyks toliau ir mums sukels tiesioginę grėsmę, nu, sunku pasakyti, po 3 metų, po 5 metų, po Vokietijoje fašizmas po Vokietijos pralaimėjimo sukėlė grėsmę praėjus 20 metų. Vokietija pralaimėjo 1. pasaulinį karą, buvo parklubdyta, bet į Vokietijos teritoriją neįžengė nei vienas sąjungininkų karys, kaip ir dabar šneka, kad mes neperžengsim Rusijos sienų, tai reiškia, mes užkonservuojam Rusija, kaip ir Vokietija, ir ten vystysis fašizmas, rašizmas, ir kels mums tiesioginę grėsmę anksčiau ir vėliau. Dar didesnė negu iki šiol. Beje, didesnė, todėl, kad anksčiau ir vėliau prisijungs Kinija, ir jeigu Kinija duos ir ginklus, ir technologijas, ir techniką, o manau, kad duos ir savanorius. Kokius 2-3 milijonus rusų savanorių karui su Europa yra jokų darbas. Taip, bet kodėl Rusijos visuomenės nepakeičia na, vis daugiau žūstančių Rusijos karių? Apie tai buvo kalbama daug, kad kai pradės karstai grįžti į Rusiją, na, visuomenė gali pasikeisti, gali jį sukilti prieš Putiną, bet nieko to nematome. Štai, kad tie, kas taip kalbėjo, jie galvojo savo, pagal savo mąstymo formas. Rusijoje tie karstai užkoduoti buvo jau prieš 10 metų, jų filmuose buvo sakoma, taip bus taip ir bus. Tik tai jie nekalbėjo, kad jie patys užpuls Ukrainą, bet va, vis tiek vakarai NATO puls, vis tiek puls. Jie taip ir patikė šitą karą, kaip NATO karą prieš Rusiją. Reiškia, tai, kad ten tokia smulkmena nepatogi, kad rusai sėdė Ukrainoje netvirkščiai, nu, tai jie čia tą taip truputėlį šoną padeda, bet iš esmės karas vyksta prieš NATO, ne prieš Ukrainą. Jie tą tiesiai šviesiai sako, prieš vakarų visuomenės. Ir tam visam kare natūraliai, kad ten yra aukų. Ir jie dėl to nelabai ten pergyvena ir jie tam pripratė. Jeigu pažiūrėtumėt Rusijos istoriją, jinai nuolat kariauja kas 30 dažniau dar metų. Ta prasme, jiem tai yra tauta įpratusi kariauti. Aišku, šiais laikais yra pokyčių. Tai nėra jau ta pati tauta kaip 19 amžiuje. Tai jau yra truputėlį kitokia tauta, bet nežinau, ar geresnė. Reiškia, tai yra iš tikrųjų karui pritaikyta valstybė. Problema yra, manyčiau, ne tiek pačioj Rusijoje, kuri ten mažai kaip keičiasi. Šiuo metu jinai tiesiog sustiprino savo tam tikras tendencijas. Bet su vakarais, kurie nusprendė, kad karo nebus. Ir kad čia dabar, reiškia, pavyks atsipirkti kažkokiais pinigais, reiškia, sankcijom ir kitais dalykais, tai čia yra didžiausia klaida. Realiai Europai ir ypatingai Europai yra iškilęs didžiulis pavojus. Ir ne tik mums, visoms valstybėms. Jeigu šitas monstras nebus kaip nors sustabdytas ar bent susilpnintas, tai gali grėsti tiem patiem vokiečiam. Pas mus atvažiuoja va, delegacijos, sakykime, iš parlamento, ir jiem tenai pasakoja, jie ten linksi galvom. Sakau, neprisimenat, kaip Altengrabo poligone pas jūs stovėjo rusų kariuomenė, kai išgirsta pavadinimus, tada sujuda, reiškia, prisimena jie dar. Tada pradeda kitaip kalbėti. Reiškia, dar ta, ir galima matyti Europą, tie, kurie yra poveikio zonai, tie labiau remia Ukrainą. Tie, kurie yra toliau, mažai tikėtina, kad jos užpuls, ai, tai čia sako, gal kaip nors susitaiksime. Tai va čia ir yra esminis skirtumas ir mūsų tikslas yra tai, kad jie suprastų, kad pavojus yra visai Europai, o gal ne tik Europai.
Prieš porą savaičių buvo atlikti tyrimai Rusijoje. Ar ten apklausos duomenimis 34% rusų visuomenės jau dabar mato priežastį, dėl ko Rusija galėtų pulti Baltijos šalis? Ką tai pasako, ponia Vaitekūnė, apie Rusijos Nieko visuomenę? Nepasako. Kodėl? Nieko nepasako. Todėl, kad kai vyksta karas, viskas, ką mes girdim, iš visų pusių, ir iš vakarų, ir iš Ukrainos, ir iš Rusijos, yra dezinformacija, klaidinimas, melas, skirtas palaužti, paveikti priešą. Ir todėl, kuo mes galim tikrai pasikliauti, tai tik tai savo pačių nuojautą ir savo pačių apmąstymais. Viskas, ką mes girdim, turi būti šiek tiek atidėta į šalį ir žiūrima labai kritiškai. Iš kur mums tą nuojautą gauti, ar suvokimą, kai yra tas, kaip jūs sakot, ar ne tas karo rūkas, kur mes nelabai ką žinom, kas vyksta? Žinom, suprantam, buvo žmonių, kurie prieš 20 metų sakė, kad Putinas tai karas, Putinas tai yra tamsos padaras, tai yra siaubūnas, kuris atėjo sugriauti pasaulį. Ir jis tą daro. Buvo tokių žmonių, Novodvorskai, Piontkovskiai, Andrėjus Piontkovskis, kuris dabar politologas gyvena, jie sakė, Amerikoje gyvena, jie sakė prieš 20 metų, kas jais tikėjo. Jie irgi sakė iš intuicijos, iš to, ką jie supranta. Ir tai buvo teisingi žodžiai, teisingi perspėjimai, tik tai niekas juos neįsiklausė. Kaip ir dabar kalbėjimas profesoriaus Rakučio apie tai, kad pavojus kyla visam pasauliui, galimas daiktas, kad šitas karas yra paskutinis karas už žmonių laisvę. Arba žmonės bus laisvi rutuliukė, apie žemės rutulį kalba eina. Arba jie bus paverkti vieną kartą ir tai bus paskutinis kartas, kai dar žmonės buvo laisvi ir tai bus paskutinis kartas, kai laimės būtent jėgos pozicijos. Naciai pasižymėjo metodiškai naikindami kitas tautas, o apie holokaustą žino visas pasaulis, tačiau rusai tą darė 100 metų dar iki Hitlerio. Ir jų galvose rusų viršenybė prieš kitas tautas seniai įsišaknijusi. Na, o Putino režimas sėkmingai iš Hitlerio perėmė ir daugelį kitų dalykų. Nors šiandien daugelis pasaulio istorikų ir geopolitikos analitikų nesutarė ir neturi vieningos nuomonės apie Rusiją kaip nacistinė ir fašistinė valstybė, tačiau požymių, kad Putinas elgiasi kaip Hitleris apstu. Pastebėkit, ukrainiečiai nacijai, pribaltai nacijai, ir vat, jie naudoja labai, nu, jau ne dabar, ne tik dabar, bet naudoja viso nepriklausomybės laikotarpį. O pačių koncepcijose ir kultūriniam suvokime ir požiūrį į kitas tautas yra labai kaip tik tas gajus, na, sakykime, nacistinis užtaisas, ta prasme, kad jie va, dabar va, gali pasakyti savo, kad ukrainiečiai neturi teisės į valstybę, kad jie neverti valstybingumą. Tai iš principo tai yra nu, nacizmo tam tikra atmaina, ar ne? Putino Rusijos veiksmai primena Hitlerio Vokietijos elgesį ir retoriką antrojo pasaulinio karo metu. Maskva, kaip tuometis Berlynas, teigia, kad kai kurios tautos iš viso neturi teisės egzistuoti. Mes paskutinius 20 metų Rusijoje turime besiklostantį tokį režimą, kurio bruožai šiek tiek primena nacionalsocialistinė Vokietijoje įsitvirtinusią nacionalsocialistų darbininkų partiją. Ir ta viešoje erdvė kaip užvaldyta tikrai yra panašesnė ne į bolševikų, o į nacijų. Na ir va dabar, kai šita agresija prieš Ukrainą kaip tik daugiau paralelių kelia su Vokietijos elgesiu antrojo pasaulinio karo išvakarėse. Nes jeigu 34% Rusijos federacijos piliečių jau dabar pagal apklausą sako, kad jiems užtenka dabartinių argumentų pradėti specoperaciją, pabrėžiu tą pačią, kaip prieš Ukrainą, prieš Baltijos šalis, tai reiškia kažkas tikrai negerai su tą visuomenė. O visiškai atmetas pats operacijos idėja 14%. Tai kitiems tik tai reikia papildomų sąlygų. Ne? Tai yra pavojinga. Tai yra visuomenė, kuri nežino, kur prasideda ir kur baigiasi jos sienos. Ir tai yra labai labai, na, jeigu tu įsikinkai tokią visuomenę, tokį gaivalą, na, tai yra didžiulis geopolitinis iššūkis. Mes tam turim būti pasiruošę. Putinas į beprasmį karą šiandien siunčia savo tėvynainius, žinodamas, kad jie bus tik patrankų mėsa ir namo niekada gyvi nesugrįš.
Hitleriui irgi buvo nusispjauti į savo karių gyvybę, be to žudė ir kitus savo visuomenės narius. Nuo 1939 metų buvo išžudyti šimtai tūkstančių vokiečių, kurie turėjo psichinę ir fizinę negalę. Priminsiu, kai mes tikėjomės, na jau vakarai labiau tikėjosi, kai pradės grįžti karstai Rusijos karių į Rusiją, į gylį, kad ten pradės protestos prieš Putiną, įvyko atvirkščiai, atsirado karo kultas, kviečiantis dar labiau žudyti ukrainiečius. Štai su ko mes turim reikalą. Ir tai yra labai pavojinga. Hitlerio specialų žudimo būrėjo okupuotose teritorijose vykdė milijonų žydų bei kitų aukų genocidą. Ką daro Putino pasiusti žvėris, pasaulis pamatė Bučioje, Irpinėje ir kitose Ukrainos išlaisvintose teritorijose. Sunku net įsivaizduoti žudimų ir represijų mastą, jei Ukraina būtų okupuota. Šaknis tos pačios to blogio yra, gal pavadinimas kitas. Tai buvo fašizmas, dabar jau toks rašizmas terminas atsiranda. Nu, tai yra vėlgi nacių ideologija, kai yra, kai neįgy kitos tautos teisė gyventi praktiškai, ar ne? Iš vis neįgy jos buvimą. Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą, teikdama, kad okupuotose Ukrainos teritorijose gina savo piliečius. Hitleris 1939-aisiais užpuolė Lenkiją ir pradėjo antrąjį pasaulinį karą, teikdamas, kad pati Lenkija puola Vokietiją. Šitas karas... Šitą agresiją Rusijos parodė, kad šitas pasaulis, kur viskas priklauso nuo vieno žmogaus valios, nuo grupės žmonių vaizduotės, jis yra neprognozuojamas. Buvo absoliučiai neracionalu Rusijai užpulti Ukrainą, bet jiems ir užpuolė. Vadinasi, tie ateityje, artimo ateityje dalykai. Na ir va, tas atsigrėžimas į karą antrą pasaulinis irgi toks pat buvo. Buvo sunku įsivaizduoti, kad kokia nors valstybė imtųsi tokio nors veiksmo, nes bus destruktyvus, tai kaip Vokietija. Užpuolė Lenkiją, sudarė sąjungą su Sovietų sąjunga, prisimdama tarsi atsakomybę visą už Lenkiją, susipykusi galiausiai su visu likusiu pasauliu. Maskva, kaip tuometis Berlynas, pasitelkė deportacijas ir masinio žudimo politiką. Į Rusijos gilumą iš Ukrainos teritorijų išvežta 10 000 Ukrainos vaikų, veikė žmonių filtracijos stovyklos. Tiesa, nacistinė Vokietija Putina šioje srityje gerokai lenkia, nes Vokietijos naciai tautas žudė metodiškai ir sistemingai. Tai yra nusikalteliai, Hagos teismo klientai, tai kurie ir jų daugiau bus matyt, na tai kurie vykdo genocidą, žudo vaikus, išvežo vaikus. Putinas prievarta į stadionus suvarytiems rusams pasakoja pasakas apie Rusijos kaip nenugalimos tautos ir išskirtinės nacijos statusą. Panašiai elgdavosi ir Hitleris rėždavęs kalbas nuo nacijų fanatizmo apakusiems vokiečiams. Jeigu pažiūrėtumėm Hitleris, kai kalba daug kitų, kaip sakyt, masiai žmonių, tai dabar, kai matom tą stadioną, sakysim, 100 000 Maskvoje su tokiais pačiais vaizdais, nu gal ten kai kurie kažkuriems sumokėjo, kažkuriems paprašė, gal pagrasino, bet vis tiek daug tokių, kurie nuošižiai to tiki, kad jų yra. Ir vardant tos toks pseudo supervalstybės, kaip jie įsivaizduoja, daugelis, ypač gilumoje Rusijos, pasiruošė paukoti ir atlyginimą, ir pensijas, vardant to, kad jų valstybė neva tai būtų super galybė. O iš tikrųjų nėra super problema, o ne super galybė, bet jie to nežino. Ir kol sužinos, praeis dar daug laiko. Ir kaina bus sumokėta labai didelė. Pirmiausia, kaina tų šalių, kurias jie mėgina dabar parklubdyti, bet kartu ir kaina jų pačių, nes tai yra didelė erozija pačiai tautai. Ir jos istorija, istorijos supratimui. Trečiojo reicho užmojai užkariauti pasaulį baigėsi katastrofa Vokietijai. Putino Rusijos siekiai jėga okupuoti jai nepaklūstančias valstybės veda prie lygiai tokio paties likimo. Tačiau kaina, kurią reikia mokėti už šias geopolitinės avantiūras, milžiniška. Milijonai aukų ir suluošintų likimų. Toks savinaikinantis karas ir šio požiūriu dar yra vienas panašumas tarp anuometinės Vokietijos ir dabartinės Rusijos, kad einama į karą tarsi susinaikinimu. Bet tas susinaikinimas tarsi kažką yra su savimi patraukia. Tai visuomenė savo pačios dalį, kitus žmonės, kurie yra aplinkui, ir tai jis yra kelia tokia kaip ir tokia egzistencinė grėsmė, tai psichologinė grėsmė aplinkui gyventiams žmonėms. Belieka tikėtis, kad putinizmas kaip ir nacizmas sulauks lygiai tokio paties galo, o Rusijos diktatorius ne tik bus išmestas į istorijos šiukšlyną, bet ir savo kailiu atsakys už visas mirtis, milijonam žmonių sukeltas kančias, sėdės teisimųjų suole ir gyvenimą baigs už grotų. Kuo labiau suardys ir sugraus, to bus įdomesnis tas jo nekrologas ir ta jo gyvenimo istorija. Pagal šitą mastelį dabar reiktų matuoti, kiek stipriai prie jo, jam gyvam esant Rusija subirės.
Pone Rakutė, istorikai viena dalis klijuoja Rusijai fašizmo etiketę, kiti ne visai su tom sutinka. Kaip jūs manot, kad Rusija galima vadinti nacistinė valstybė ar ne, arba fašistinė? Ir taip ir ne. Galima todėl, kad iš tikrųjų naudoja labai daug tų metodų. Savo laiku man teko domėtis nacionalsocializmo atsiradimo Vokietijoje priežastim, tai buvo mano pirmas turbūt studento darbas. Ir ten tada kaip tik bandžiau aš įsigilinti tą visuomenę, kaip ten atsirado, rinkimus stebėjau visą tą dinamiką. Tai ir skaityt tą pačią Mein Kampf, reiškia, tai tikrai Putinas skaitė tas knygas ir jų klausė. Ir tikrai, reiškia, Rusija antro pasaulinio karo metu vokiečiai paliko labai gilų įspūdį ir jie tam tikrą prasme jau juo žavėjosi. Čia jiems tarp kitko labai būdinga, reiškia, žavėtis tai žmonėm, kurie juos puola. Ir dėl to tai yra iš tikrųjų tos pačios prigimties daiktas. Bet laikotarpis jau yra visai kitas, priemonės yra kitokios, brandolinis ginklas yra atsiradęs ir įvairios priemonės kontroliuoti žmonių sąmonę. Nes, sakykime, po pirmo pasaulinio karo valstybės gebėjimai kontroliuoti žmonių gyvenimą buvo ganėtinai riboti. Nu, vis tiek daug žmonių gyveno kaime kažkokio ir provincijai, ir kad juos tenai pasiekti, tai čia reikėjo padėti didžiulės pastangas dabar, kai da yra televizijos, reiškia, ir jos yra kontroliuojamos ir daugelį kitų dalykų. Jau iš tikrųjų ta totalizacijos lygmuo visuomenės yra visiškai kitoks, ir žmonių gebėjimas atsispirti tokiom priemonėm yra gerokai susilpnėjęs. Nes jeigu, sakykime, kaime tradiciškai kunigas atėjęs sekmadienį sakydamas pamokslą pastato viską į savo vietas, tai jau dabar tokios galimybės Rusijoje nėra, nes visi tie patys ir šventikai, reiškia, jie iš esmės šneka tai, kas jiems sakoma iš tos pačios Maskvos. Tai yra būdinga Rusija. Kitaip sakant, tai yra panašus reiškinys, bet nereikia apsigauti, kad jis visiškai toksai pat. Jisai turi truputėlį kitokias kultūrinės šaknis ir truputį kitokią visuomenę. Bet sako, žavėjusi, ar ne, rusais tomis tautomis, kurios juos puola, jeigu ten jos stiprės buvo. Ar galima sakyti, kad na, Putinas mokėsi iš Hitlerio, yra Hitlerio mokinys? Drąsiai. Ir vokiečiai, tarp kitko, čia yra faktas, išgirdė vieną Putino kalbą, atpažino Hitlerio kalbą. Ta prasme, tiesiog kopijuota kalba yra, akivaizdžiai. Ir tada jie labai jau atsisuko prieš, jiems suveikė šitas dalykas. Nes jeigu pasižiūrėti ten, sakykime, toj pačioj Mein Kampf knygoje, reiškia, ten Kriegs propaganda, ten praktiškai trečdalis visos knygos apie propagandą. Tengi dar 23 metai, reiškia, ten dar labai seni laikai, reiškia, bet jau tie dalykai buvo koduojami. Tai šitas režimas iš tikrųjų bando panaudoti tuos pačius metodus, juos pritaikydamas šiuolaikinėm technologijom. Bet, ponia Vatikūnai, yra ir daugiau panašumų, ar ne, tiek Putinas, tiek Hitleris naudojo savo tautos užgautas ambicijas tam, kad sukelti karą. Na, pavyzdys, ar ne, tiek Hitleris sugebėjo užgauti vokiečių stigas, kada jie jautėsi nepralaimėję pirmojo pasaulinio karo. Ta pati daro ir Putinas, žlugus Sovietų Sąjungai, vardindamas kaip didžiausią geopolitinę katastrofą, Sovietų Sąjungos žlugimą. Ir irgi bando tuos pasididžiavimo jausmus sukelti ir gražinti Rusiją prie tų didžiausio pasaulio galybių. Nu taip, Rusija yra pasaulinis žaidėjas, bet jokia pasaulinė galybė. Bet bando tą pasakyti žmonėms, ar ne, Putinas? Bando pasakyti, bet atsiminkit, kad tokios kaip Rusijos intereso ar Rusijos nuomonės nėra, yra Putinas. Yra diktatorius, kurio nuomonė ir primetama tautai, primetama tam giluminiai tautai ir tuo spekuliuojama. Kol kas tai yra gerokai įsibėgėjusi pradžia, bet vis tiek tik tai pradžia. Fašizacija Rusijos visuomenės dar toli gražu nepasiekusi savo tokio maksimumo. Nes nėra pergalių, nėra didelių pralaimėjimų, yra nepasitenkinimas, yra didžiulė emigracija. Aišku, ta emigracija, kiek čia vertina, milijonas rusų galbūt išvažiavo, tai tikriausiai per daug. Bet jis atsiminkit, kad gavo kelis milijonus, kokius 4-5 milijonus iš Ukrainos okupuotų teritorijų. Tai Luganskas, Donetskas, Krymas. Ir tai yra, ko gero, didžiausias, labai reikšmingas laimėjimas. Tie keli milijonai žmonių, kurie dabar dirba Rusijos naudai ir Rusijos galybei.
Taigi ne tik teritorijos, ne tiek teritorijos, kiek tie žmonės, o teritorijų irgi užimta žymiai daugiau. Bet kalbant apie žmonės, ponia Vaitikūnai, na, atrodo, kad Putinas mokėsi iš Hitlerio kaip iš vadovėlių. Kai Hitleris paskelbė, kad reikia suvienyti vokiečių tautą, kuri yra kitose valstybėse, jis tą ir darė. Austrijos anšlisas, Čekoslovakijoje esantis vokiečiai, susigražino žemės paimtas Prancūzijos. Ta pati daro Putinas, ar ne? Jis irgi aiškina, kad reikia rusų tautą apginti, gina jis rusų pasaulį ir tą daro Ukrainoje. Nu, fašizmo logika yra visur vienoda. Fašizmo, nacizmo logika. Aš nežinau, kiek jisai kopijuoja, samoningai kopijuoja, skaito nacizmo klasikus, kiek jam tas išeina savaime iš rašizmo logikos, kadangi yra ta nacizmo logika. Ir manęs tas nestebina. Tik tai stebina tai, kad Europa ir vakarai taip ilgai klydo ir nesugebėjo atpažinti, su kuo mes turime reikalų. Dabar atpažįsta, bet jau yra šiek tiek vėlų. O čia yra dar viena istorinė paralelė. Vakarų silpnumas ėmus plėšikauti diktatoriai. Vakarai, tai buvo ten Didžioji Britanija, Prancūzija, irgi daug ką leido Hitleriui, leido grobti aplinkinės valstybės praryti ir nieko nedarė. Tas pats vyko su Putinu. Putinas prarijo gabalą, Gruzijos prarijo gabalą, Ukrainos nieko neatsitiko. Negana to, vakarai privertė Ukrainą sėsti prie bendro derybų stalo su Rusija kartu ir derėtis dėl užgrobtų žemių. Ar galima čia irgi matyti tą patį panašumą? Tai matot, jeigu diktatūra yra linkusi į karinės avantiūras, jeigu taip žiūrėt klasikinių dalykų, nes laikas nuo laiko turi tautai parodyti kažkokį tai spektakuliarį, nu, tokį ryškų, reiškia, rezultatą, tai lygiai taip pat demokratijoje karas yra labai nepopuliarus dalykas. Ar mes kartuojam, atrodo, istorinės klaidas, ponė? Todėl, kad niekas nepasikeičia principuose ir sistemose. Reiškia, žinot, atrodo visą laiką istorikai, kad jie šneka nesąmonės ir jie gyvena kažkokioje kitoje dimensijoje, kalba apie praeitį, kuris senai buvo, bet esmė ta, kad tie istorikai ir mato tuos vat, procesus, apie kuriuos aš sakau, ir jie mato tas tendencijas, į kurias visas veda. Tai ką tai reiškia, kad jeigu demokratija nesugeba būti stipri, jeigu pasiduoda, reiškia, ten kiekvieniem rinkimam čia esminis įvykis, nesugeba įgyvendinti ilgalaikių programų, jeigu silpna savo kariuomenės, savo visuomenės, pataikaudami joms, kas dažniausiai atsitinka, tai tos valstybės patampa silpnos. Reiškia, tai yra toks pat procesas kaip fašizacija, tik tai kita pusė. Ką tai reiškia? Kad demokratija turi būti stipri. Negalima leisti net neskirti pinigų gynybai, negalima atpalaiduoti gyventojus nuo prievolės tarnauti kariuomenėje, nes jį tada pradeda tarnauti savo pilvui ir savo malonumams. Tai čia atrodo labai keistos tos išvados, bet jos iš tikrųjų yra tikros dėl to, kad jeigu mes pažiūrėtume ar ten graikų ar romėnų pasaulį, tai niekada tos kultūros nebuvo silpnos. O kada jos tapo silpnos, tada jų ir neliko, jos tapo užgrobtos kitų tautų. Tai mes dabar turim ne tik tai galvoti, kaip tą reiškia, kaip tą Putiną ten įveikti, ar jo tą rusų, aš net nežinau, ar tautą, nes patys rusai tame visame ten dažnai jaučiasi pakankamai nekaip, reiškia. Ten dažniausiai yra ta sovietinė visuomenė, reiktų jai vertinti dalykus, ne tiek jinai rusiška, kiek jinai sovietinė. Ir sovietinė, ir imperinė, reiškia. Bet mes turim galvoti apie savo pusę, kaip mes turim sustiprinti. Taigi, kokioj būsenui buvom? Dabar mes kalbam garsiai apie tai, kad mes skiriam 2,5% gynybai. O kiek buvo prieš 10 metų? 0,78. Nu, tai mūsų sprendimai tokie buvo. Ir nelabai kum ten išsiskiriam iš kitų vakarų valstybių. Ar galiu papildyti? Ponas Rakutis kalba kaip mokslininkas. Ir kalba teisingai. Bet prisimenant tuos nelaimingus 0,6% Lietuvos gynybai, tai, ponas Rakuti, čia susiję ne su istorikais, čia susiję ne su politikais, čia susiję su pačia žmogaus prigimtim. Į tie 0,6% skirti gynybai buvo prie konservatorių. Bet, buvo tada finansų krizė ekonominė ir tada buvo nuspręsta. Bet tai ne konservatorių kaltė. Todėl, kad jeigu jie būtų pasakę, kad mes norim skirti 1%, 2%, tai jų ir būtų neišrinkę. Čia yra... Ne. Jie valdžiai buvo jau po krizės, reikia prisiminti, ir jų jau buvo išrinkti ir galėjo spręsti, ką daryti. Bet turbūt visuomenė būtų nesupratusi, turbūt visuomenė.
Kaip ir, čia taip, kai dar finansų yra... krizė, mes skiriam ne pensijoms, o skiriam kariuomenei. Ir čia nieko nepadarys. Tai yra įgimtas demokratijos trūkumas ir su tuo reikia gyventi, išmokti gyventi. Kai supranti, kai aš būdamas ministru Briuselį sakiau, kad Rusijos grėsmė. Tai atsakymas man buvo paprastas, kad tai yra tik žodžiai. Sakė Petrai, tu sakai žodžius, pagrįskit darbais. Koks jūsų gynybos biudžetas? Nu, 0,7, 0,8. Nu, vat, nu, tai sako, tai apie kokią grėsmę jūs kalbate. Jeigu jūs tai būtų 2,7% skiriama gynybai, tai mes galbūt ir tikėtume, kad jūs jaučiate grėsmę. Bet mes to negalėjom padaryti, dėl kad visuomenė to nenorėjo ir negalėjo priimti. Gerai, bet grįžtant prie mūsų temas, ponia Vaitekūnai, buvo kalbama dar nepasibaigus antrajam pasauliniu karui, sąjungininkų vyko susitikimai, kur šnekėjo, ką darys, kai nugalės hitlerinė Vokietija. Dabar irgi tokių kalbų yra. Vienas iš tokių sprendimų, kas buvo antrajame pasaulinėme kare, kad reikėtų išskaidyti bent jau laikinai Vokietijos valstybę, kad reikėtų būtinai karinio tribunolo. Panašiai šnekama apie karinį tribunolą ir dabar, kad sakoma, Putino laukia Haga. Tikite, kad gali kažkada Putinas į Hagos tribunolą būti pristatytas gyvas? Labai, labai svarbią temą paminėjot, bet prašokot jie. Kai po antro pasaulinio karo, ką reikėjo daryti, kad nebūtų šitos grėsmės pasauliui dabar? Nu, po Hirosimos ir Nagasakio baigt su bolševizmu Maskvoje. Tais pačiais metodais. Bet tai yra neįmanoma. Suprantat, mes galim kalbėti apie tai, ką reikia padaryti. Reikėjo padaryti. Bet tai buvo neįmanoma. Absoliučiai. Nes pasaulio žmonės, amerikiečiai, europiečiai, jie šventė pergalę. Ir koks dabar Maskvos bombardavimas? Kai tiek milijonų žuvė, ar ne? Tiek žuvė. Ir sąjungininkų bombardavimas. Jeigu prieš 70 metų tas būtų padaryta, dabar neturėtume problemos, Rusija būtų demokratinė, klestinti valstybė, priklausanti vakarų blokui. Bet žiūrėkit, jūs ir šnekat, kad Rusija demokratinė galima padaryti tik tai tada, kai ji bus subombarduota? Realiai, kad bus pakeistas režimas? Aš taip nesakau. Na, bet ką tik? Aš tik tai sakau, kad sprendimo nėra. Gerai. Tokio sprendimo, kurį galėtų padaryti sveiko proto žmogus, nėra. Gerai, o Putinas į Hagą gali būti pristatytas ar ne? Ne. Nes, kol kas ne. Nes neįmanoma, ar ne, nepanaudojus turbūt visų įmanomų priemonių ir užėmus Rusijos to padaryti. Nebent kol kas patys ne. Savi išduos. O savi, kai išduos, tada ir nuvešim. Pone Rikutė, šiaip Rusija savus išduoda ar ne? Tik tai nuodija, kiek žinom, ar ne, sovietų lyderiai vieni kitus, kada kovo dėl valdžios vyksta. Dažniausiai susitvarko vietoj. Bet svetimiems turbūt nedalyja į tribunolus. Nu, kad, žinot, tokie mažai kas į kitos Maskvos yra nuėjęs. Yra kelios valstybės, prancūzai, mūsų čia protėviai yra, nu, tai čia tas smūtos laikus, jeigu pasižiūrėjus, tai ten tų tokių carų ir pretendentų į carus, tai ten buvo, bet jų irgi nieks labai nesutvarkydavo, nes šitose kraštuose, vadinkim, aukso ordos kultūriniai zonai, ten ne per teismus keičiami lyderiai, o per rūmų perversmus ir panašius dalykus. Iškia, tai perversmų Rusijoje yra buvę tikrai nemažai ir jie būdavo paprastai efektyvus ir galim suminėti visą eilę carų, kurie yra, na, ten ar pretendentų carus, kurie baigė gyvenimą vietoj nunuodyti, uždusinti ar kitokiais būdais. Tai čia yra labiausiai tikėtinas variantas. Tas kas gali atsitikti Putinui, ar ne? Bet tai kito toli, nes tas galėjo atsitikti, sakykime, pirmaisiais mėnesiais, bet dabar jau tas režimas sustiprėjo, prisitaikė, paleido tam tikras naujas sistemas ir kaip gerbiamas Petras sako, nu tai tas tavo sistema tik tai gilėja ir stiprėja ir mane labiausiai kas liūdina, tai yra investicija į jaunimą. Didžiulis dėmesys į jaunimą ir ką ukrainiečiai kalbėjo jau po 14 metų, kad jeigu ten pradžioj, reiškia, su tais ten rusais buvo galima ten iš jų ginklus pirkti ir panašiai, nu, toks sovietinio tipo, reiškia, toks tipas, kada atėjo ta naujoji karta, jau išugdyta naujose mokyklose putininėse, jau su jais nesusitarsi, reiškia, tai rodo, kad ta investicija davė rezultatą, na, o mes jaunimo auklėjime išmetėm
žodį patriotizmas iš viso ir palikom vos nesavygai tos dalykus. Tai čia ir mes, bet ir tas pats vakaruose, reiškia, kokios pagrindinės idėjos, paklauskite, tai bus LGBT, bus, reiškia, žaliasis kursas ir panašios temos. Jau dabar su šito pasiruošimu įsivaizduoja tos žmonės mūšio laukia su apkasuose sėdinčius, o kaip jie kariaus. Kaip mūsų vaikai gali dabar kariauti, jeigu jie nėra visiškai moraliai tam ruošti. Tai gerai pas mus yra Šaulių sąjunga, o į Belgijoje, tarkim, tai ten nieko panašaus nėra, net ir per keliasdešimt metų nėra. Kaip ta visuomenė kariaus, jinai tam visiškai nepasiruošus. Ir tas pats yra su vokiečiais atsitikę ir su kitais. Tai kariauja ne tik ginklai, ne tik technologijos, kariauja žmonės konkretus, kurie, reiškia, ir dar yra tokia baisi charakteristika, tai yra tautos gebėjimas pakelti aukas. Kas mums šiandien atrodo visiškai svetimas reikalas, bet karuose tai yra esminis faktorius. Kiek iš tikrųjų procentų praradus tauta vis tiek dar kariauja. Tai mes matom ukrainiečius, mes nežinom skaičių, bet mes jaučiam, kad tai yra nuostoliai dideli ir jiem nėra kitos išeities. Tai jie turi kariauti, reiškia. Bet jeigu dabar atsirastų taip, reikia karas vyktų kažkur vidury Europos, nežinau, kas ten labai tų kariauti. Gerai, bet grįžtant dar prie temas. Ponia Rakutė, po antrojo pasaulinio karo buvo priimtas sprendimas, kad vokiečius etninius iškelti iš aplinkinių valstybių. Ir tik tas sprendimas greičiausiai buvo priimtas tam, kad Vokietija nebeturėtų pagrindo vėl eiti ginti savo tautiečių, kabutėse ir užgrobti kitų valstybių. Gal tą patį reiktų padaryti ir su Rusija, kad rusai būtų perkelti atgal į Rusiją, kad nereikėtų Rusijai eiti ir ginti rusiškojo pasaulio. Na čia žinot, kaip tas ateniečių spartiečių kalbėjimas, aiškiasi, kada ateniečiai ateina pas spartiečius ir sako, mes kai jūs užimsim, tai jums padarysim taip ir taip. Ir jos sakymas buvo jeigu. Bet tada buvo realus sprendimas, buvo apie 10-12 milijonų perkelta karo. Vokiečių iš Čekoslovakijos ir Vengrijos. Buvo perkelta atgal Vokietiją. Mes dar karo nelaimėjom, o karas... Pirma laimėkim karą. Pirma laikėk, nes čia dabar yra toksai, reiškiasi, dalinimasis meškos, kuri vaikšto gyriai. Iš tikrųjų, kalbėti apie tai, ką reikia visų pirma toje plotmėje, kuri sudarytų tai pačiai Rusijai galimybę kažkokiai alternatyvai. Jie neturi jokios alternatyvos putinizmui, šiai dienai neturi. Antras dalykas, reiškia, mes turim palaikyti ukrainiečius ir jie turi taip pat vilti, kad viskas bus. Bet jeigu mes kalbam apie tai, ką daryti su Rusija, tai tos kalbos, ypatingai tokios, kad mes čia dabar išsidalinsim gabalais, reiškia, tai tas labiausiai juos ir mobilizuos. Va tuos visus Maskvos žmonės ir mobilizuos aplinkui Kremlių, nes tie vakariečiai, o lotynas, senas pavadinimas ateis lotynai, reiškia, čia viską išdraskys. Anglosaksai dar. Nu, dar ten vokiečiai ir visi kiti blogiečiai. Bet aš ką noriu pasakyti, kad šitam procese, reiškia, reikia galvoti ne apie tai, ką mes su jie darysim, bet kokiu būdu mes dar turėsim ilgai kariauti. Nes kažkokių ženklų, kurie rodytų, kad čia karas greit pasibaigs, aš nematau. Reiškia, bus ilgalaikis konfliktas, net jeigu bus kažkokios taip pertraukėlės. Bet žiūrėkit, kodėl klausia, ponia Vaitikūnai, ar mūsų valstybei, vakarams, kaimynėms mūsų valstybėms kelia grėsmę Rusijos diaspora išvykusi? Nes klausimo dabar yra įvairių, nebereikalo, mes turbūt ar ne įstatymą uždraudėme rusams turėti ginklus. Turim galvoj Rusijos piliečius, ne Lietuvos piliečius. Jeigu tos grėsmės yra, mes su jomis sėkmingai tvarkomės ir tvarkysimės toliau. Bet jų keletas milijonų pasklidė yra ne tik į Lietuvą, bet ir į kitas vakarų valstybės. Bet tos grėsmės kontroliuojamos, su jomis tvarkomasi, nepaliekama savieigai ir tų žmonių teisės irgi yra gerbiamos, saugomos, prižiūrimos ir taip toliau. Tai aš manau, kad mes ir toliau taip darysim. Mes suvokiam grėsmę, kuri ateina su dideliu kiekiu emigracijos, bet mes su tuo susitvarkysim. Kuri gali tapti penktąją koloną, ar ne? Gali ir tas supratimas diktuoja mūsų priimamus sprendimus ir Lietuvoje, ir Europoje, ir visur kitur pasaulyje. Pone Rakutė, daug kalbama apie nuostolių atlyginimą ukrainiečiams. Kaip rusai tą galėtų padaryti? Antrajam pasaulinėme kare buvo įvairių klausimų, kaip tą reiktų padaryti, kada Vokietija tiek žalos pridarė. Na, rusai, pavyzdžiui, pasielgė labai paprastai. Tiesiog išgrabė dalį ten gamyklų, įvairių linijų, pramonių. Pavyzdžiui, visą Opel gamyklą išsivežė ir taip Moskvičius pradėjo gaminti Rusijoje. Tai kaip dabar reiktų daryti? Taip pat iš Rusijos tada pasiimti, pavyzdžiui, resursais, nafta, dujomis.
nuostolius? Kada yra ar kuriamos... iš viso įmanoma Rusija priverst tos nuostolius atlyginti? Kada yra kuriamos taikos, tai priklauso nuo to, kokiom sąlygom baigėsi karas. Reiškia, ar buvo tokia besąlyginė kapituliacija, kaip antro pasaulinio karo metu, arba pirmo pasaulinio karo metu, kada padėjo ant stalo, reiškia, tokios taikos punktus ir niekam neleido nediskutuoti, priimat arba ne. Tai čia tokius atvejus turim. Ar tokia pergalė įmanoma prieš Rusiją, kyla klausimas. Jeigu bus kitokia sutartis, tai nuo to priklausys ir kokie ten tie punktai bus. Reiškia, tai reikia suprasti, kad čia labai na, nėra taip, kad jau čia mes jau laimėjom ir dabar dalinsimės. Nes kariaut noro nėra pas daug pas žmonės. Aš tai manau, kad labai tikėtinas yra ilgalaikis, vis labiau intensyvumą prarandantis konfliktas. Ir pasigui kažkokie susitarimai, kurie vėl bus ne iki galo, vėl kažkokie tokie Aleminsko susitarimai. Toks pusiau išaldytas turi galvoje, kad... Jo, čia panašu, kaip buvo Donbase, ar ne, tik aš panašiai. Taip. Iš esmės tas pas variantas tik tai tie, kad, ryškiai, nebent atsitiktų kas nors su pačia Rusija, arba dar gal kas atsitikt gali... Gali atsitikti su Kinė arba tarp Kinijos ir Rusijos. Va čia mes dar nežinom šitų dalykų ir per mažai apie tai kalbam. Taip, čia yra dar daug žaidėjų, nes šiaip panašu pasaulyje, kad ateina sunkus laikai bendrai. Ta prasme, ne tik šitas konfliktas, bet ir daugiau konfliktų. Nes šitiek metų nebuvo globalaus konflikto. Ir dabar matosi... O kas reiškia nebuvo? Tai reiškia, kad būtinybė turi būti tam konfliktui? Tai jeigu, jeigu jūs pažiūrėtumėt, reiškia, į istorijas, tai, pavyzdžiui, 18 amžiui karų buvo labai nedaug. O 17 ištisai karas. Reiškia, ir sunku pasakyti, kaip yra su visais kariauja, reiškia, tai čia buvo toks laikas, viduramžiuose yra, tai taikos laikotarpis, tai karo, tai gali būti, kad jisai ateina. Architektūra yra žinomi uždari ir atviri miestai. Kada būna sunkus laikai, miestai statomi su įtvirtinimais, su bokštais, su mažais langeliais, tiesiog architektūriškai. Ateina geri laikai, dingsta tos sienose, senukas, reiškia, miestai auga, bilio, kaip ir paskui vėl, reiškia, jie, tas vyksta, tai tas bangavimas, jeigu žiūrėt civilizacijų istoriją, jisai visą laiką buvo. Užtat mūsų manimas, kad atėjo kažkas iš esmės kitaip, mano supratimu yra klaidingas ir mes turime taip ruošti žmonės, kaip ruošia romėnai savo vaikus. Tai yra, bus geri laikai, gyvensim gerai, bus blogi, reiškia, kariausim. Vat šitą, jeigu mes viduj tokį stojišką požiūrį įtvirtintume savo galvose, tai mes išgyvensim ir busim pasiruošę ateinančiam išbandymui. Istorija turbūt būtų visai kitaip pasisukusi, jei ne amerikiečiai, o nacijai būtų pirmieji sukūrę atominę bombą. Gi dabar ekspertai sako, kad trys didžiosios branduolinės valstybės tame tarpe, žinoma ir Rusija, negali būti sutriuškintos savo teritorijoje. Tad ir įmanoma nugalėti Putino režimą. Jau daugiau kaip metus vykstant kruvinam karui Ukrainoje, daugelis Kijevo sąjungininkų šimtus kartų kartojo ir kartoja iki šiol, kad Ukraina turi nugalėti Rusiją. O Ukrainos pergalė tai bene tiesiausias kelias nuversti fašistinį Putino režimą. Kad jie nebekeltų grėsmės. Tam reikėtų iš esmės sutriuškinimo šito režimo. Tokios galimybės šiuo metu aš nematau. Aš nematau politinės valios, nematau pasiryžimo. Manau, kad... Deja, karas baigsis taip ir nesutriuškinus šitą režimą. Galvoti, kad taip lengvai Rusija galėtų pralaimėti šitoje situacijoje, turėdama tokią teritoriją ir tokią ginkluotę, aš manyčiau, šiandien tų šansų nėra labai daug, nežiūrint, kad čia visi laukia to polimo ir laukia, ir dar laukia. Kremlius turi būti nuginkluotas, kad nebegalėtų kelti grėsmės kaimynams. Įvairiais formatais iki šiol aptarinėjami būtini Rusijos demilitarizacijos planai panašus į tuos, kokie buvo taikomi nacistiniai Hitlerio Vokietijai, kai ši buvo visiškai nuginkluota ir likviduota visa jos karinė pramonė. Vienintelis būdas, kaip Rusija padaryti taip, kad Rusija nebekeltų grėsmės, iš esmės yra žinoma. Istorijoje, tai yra lygiai tas pats, kas buvo padaryta su hitlerinė Vokietija. Tai yra, pirmiausia, ją privaloma nugalėti. Tam pirminė sąlyga yra nugalėti šitą, tai yra sutriuškinti, net nenugalėti, sutriuškinti šitą režimą, kam nėra politinės valios. Tačiau skirtingai nei Hitlerio Vokietija, Putino Rusija yra šalis, kuri turi branduolinį ginklą, o pasaulyje nedaug pavyzdžių, kai branduolinės valstybės nusiginkluoja savo norų ir juolab pralaimi karus. Valstybė yra branduolinė, tai kad kita valstybė išlaisvintų žmonės nuo režimo, tai yra praktiškai neįmanoma. Netgi jeigu Rusija neturėtų branduolinį ginklą, prisiminkim antrą pasaulinį karą, kada buvo nacistinė Vokietija ir jos dydis arba gyventojų skaičius buvo maždaug 3 kartus mažesnis negu dabartinis Rusijos. Ir kiek tada reikėjo valstybių įstoti į kovą su nacijais, kad apskritai galima būtų nugalėti nacistinę Vokietiją. Branduolinį ginklų turėtoje, nesvarbu kokia, ar tai būtų Rusija ar demokratinė valstybė,
Jungtinės Amerikos valstijos ar kokia Prancūzija. Iš esmės, na, jinai neatsisakys to. Tai yra pagrindinis, dėja, turbūt reikia sakyti, šiuolaikinis garantas, kad tokia valstybė niekados nebus sutriuškinta. Niekados nebus sutriuškinta Jungtinės Amerikos valstijos, Kinija, taip pat niekados nebus sutriuškinta Rusija. Karinis Rusijos pralaimėjimas Rusijos teritorijoje yra praktiškai neįmanomas, o pagal dabartinius paskaičiavimus ir karo logiką, Ukraina nebūtų pajėgi veržtis į Rusijos teritoriją, juolab, kad Kijevo garsiai deklaruojamas tikslas okupuotų teritorijų išlaisvinimas ir okupacinių Rusijos pajėgų likvidavimas. Ar panaudos branduolinį ginklą, jeigu Rusija jausis užpulta? Be abejo, taip. Dėl to mes galime kalbėti apie tai, kad Ukraina gali atsikovoti ir aš tikiuosi, kad tai turbūt savo okupuotas teritorijas. Bet kad jinai sutriuškins Rusiją, yra nerealu. Visų reikalingų ginklų pergaliai prieš Rusiją pasiekti iki šioliai vengianti suteikti vakarai savo rankose turi kitus įrankius, kurie Putiną ir jo sėbrus galėtų nušluoti nuo valdžios sosto. Tai yra dar ne karinės priemonės arba kompleksinės priemonės. Tai yra pirmiausia, aišku, taip nugalėti Rusiją Ukrainoje, tą norėtų padaryti Ukraina, tam reikia tik tai ginklų, kuriuos reikėtų tiekti, bet vakarai ir toliau, na, jau dabar tikrai nebe taip kaip pradžioj, bet ir toliau netiekėtų ginklų tiek, kiek reikia. Antra dalis yra visos ekonominės priemonės, ne tik sankcijos, tai yra daugybė ten technologijų, eksporto draudimai, visokie. Ir trečia dalis yra ardomoji veikla pačioj Rusijoje. Tai visas tas, jeigu kompleksiškai to tikrai imtis ir turėti tokį tikslą, problema yra dabar, kad niekas tokio tikslo neturi. Visiška Rusijos ekonominė izoliacija laikui bėgant tikėtina išvestų milijonus kanų rusų į gatves, bet to būtų greičiausiai per maža, kad tai reikštų Putino kruvinos eros pabaigą, o Kremliaus karo nusikaltėlius pakeistų kitos politinės ir sukalbamesnės figūros. Per mėnesį Jungtinės Amerikos valstijos ir Europos Sąjunga per mėnesį prekybos būdu leidžiame Rusijai uždirbti maždaug 5,5 milijardo eurų. Šiandien. Jau su visom sankcijom. 5,5 milijardo eurų, tai yra per mėnesį yra daugiau negu visa parama, kurią gauna Ukraina. Mums reikia galvoti apie tai, kaip sumažinti Rusijos gyventojų pajamas. Tai jeigu vidutinis Rusijos atlygis per dieną bus 2,5-3 doleriai, tada taip, tada šita valstybė turės neišvengiamai keistis. Tada nebus kada laiko galvoti apie kariavimą, reikės išgyventi, reikės galvoti apie valgį. Ir tada mes galime tikėtis pokyčių visuomenėje. Pasaulis šiaip turi svertų, bet ar jis nori juos panaudoti? Atėjus į valdžią kitam režimui, ekspansinė Rusijos politika greičiausiai nesikeis dar ilgai, nes daugelis Rusijos gyventojų gyvena įtikėję, kad Rusija nenugalima ir turi teisę diktuoti kitiems sąlygas, gali kėsintis į kitų šalių teritorijas, kelti karus ir masiškai žudyti beginklius gyventojus. Rusijos visuomenė pati pradėtų suvokti, į kokią duobę, į kokią apgailėtiną padėtį yra įstumta Rusija. Būtent dėl režimo, dėl tų pačių struktūrų, dėl nusikalstamų veiksmų, kurias vykdo ne tik Ukrainoje, bet apskritai prieš savo visuomenę. Tiesiog kriminalinis režimas, kuris, na, ta pati tikriausia mafija, kuri ir valdo branduolinę šalį. Kalbant apie grėsmę, na, Europai, pasauliui, tai aš manyčiau, kad grėsmė šito režimo niekiek nemažesnė negu Hitlerio režimo. Perauklėti visos 100-milijoninės ir sergančios rusų tautos mąstymą gali tik visiškas šio režimo nušlovimas nuo žemės, nes kitu atveju mirtis ir karus nešanti Rusija vėl atsigaus ir tik laiko klausimas, kada prasidės nauji barbariški žygiai į svetimus kaimininių šalių teritorijas. Kol didžioji Rusijos visuomenės dalis neatgailauja dėl to, kas vyksta, ir ne tai, kad neatgailauja, palaiko karą, palaiko genocidą Ukrainoje, na, tai kalbėti apie tai, kad kažkas bus pakeista, na, labiau laisvesnių, ten demokratiškesnių kažkokių tai vadovų, turbūt būtų naivu. Turime nelaukti, kol Rusija subirės pati ruoštis gyvenimui šalia neprognozuojamo kaimyno, kuris vieną dieną gali neprašytas ateiti į mūsų žemę ir pabandyti vėl užgrobti mūsų laisvę. Turint galvoj ypatingai, mano supratimu, labai pavojinga Lietuvai Kaliningrado sritį ir visą šitą placdarmą, mūsų padėtis tampa iš tiesų sunkiai prognozuojama ir sunkiai apginama. Jeigu mes suprantame, kad reikia apginti ne teritoriją, bet apginti valstybę ir apginti valstybės žmonės. Pone Vaitikūnai, girdėjom, ar ne, mūsų karo gynybos ekspertai sako, neįmanoma yra nugalėti Rusijos, kai yra branduolinė. Jie painioja Rusiją su režimu.
kaip ten bebūtų, Putino režimas privalo žlugti. Bet kaip tą padaryti, ar nėra klaustukas? Tai sunku padaryti. Viduje įmanoma tą padaryti, ar ne? Ne kartą istorija yra parodžiusi, kad Rusijos carai buvo nužudyti, arba ten sovietiniai lyderiai nuodyti vieni kitų ir taip toliau. Iš vidaus įmanoma padaryti, tačiau užpulti kitai valstybei, brandolinė valstybė, ne ir neįsivelti brandolinį karą, ar tai yra įmanoma? Ne tik užpulti, ne tik tai brandolinis karas. Aš dar kartą pakartosiu, ką jau sakiau, kad joks sveiko proto žmogus tokio įsakymo dabar duoti negali ir nebus duotas. Kokį? Panaudot brandolinį ginklą? Panaudot brandolinį ginklą prieš Rusiją. Gerai. Preventyviniam smūgiui. Neįmanoma. Galbūt tą reikėtų daryti, bet tokio sprendimo nepadarys nei vienas sveiko proto lyderis. Tai brandolinį ginklą, bet užpulti Rusiją dar yra kitas dalykas. Rusija seniai yra užpulta nuo vasario 23 dienos, mes naudojam sankcijas prieš juos, mes duodam ginklus Ukrainai, ateis laikas, duosim ir kariškius Ukrainai, ir šitas režimas privalė žlugti vienu ar kitu būdu. Ponia, ką reiškia duosim kariškius, tai reiškia, kad na, jeigu tai bus NATO valstybės, tai NATO įsivels į karą su Rusija. Taip, ne, tokį tiesioginį. Ir tai, mano nuomonė, tai yra neišvengiama, ir tą, kuo anksčiau padarysim, tuo didesnė šansa, kad režimas greičiau žlugs. Kad sugebėsim laimėti. Režimas žlugs. Putino režimas turi žlugti. Ir tam reikia, kad neliktų jokių iliuzijų, kad vakarai neatsitrauks, kad vakarai neišduos Ukrainos, kad Ukraina netaps Rusijos vasalu. Ir reikia duoti ne tik tai ginklus, bet aiškiai išsklaidyti Rusijos elito iliuzijas, kad gali būti kaip nors kitaip. Bet kol kas jie gyvena iliuzijom, kad dar mes atsitrauksim, kad jie dar pagrasins, galbūt panaudos nedidelės galios branduolinį ginklą, kur nors dar ir vakar atsitrauks. Šitą iliuziją reikia sugriauti. Šitą iliuziją pražudys mus. Bet ar gali žlugti Rusija arba būti nugalėta, kada turime kitas valstybės, kurios palaiko Rusiją, Kiniją, Iranas, kurios yra suinteresuotos, kad tokios valstybės diktatūrinės kaip Rusija gyvuotų ir keistų tvarką, kuri yra dabar nusistovėjusi ir pasaulyje? Žinot, yra posakis toksai, Rusija neturi draugų, bet turi tuos, kurie reiškiasi, kurie priklauso nuo Rusijos, arba jiem yra naudingas jos buvimas. Nes tokia valstybė draugų iš principo negali turėti. Ten gal kokie serbai iš senų laikų reiškia. O šiaip iš principo, nei tas Iranas labai tą Rusiją myli, nei tą pati Kinija myli tą Rusiją. Čia yra ne tame esmė. Čia visi galvoja apie save, reiškia, ir jie labai bijo, kad jie pateks, reiškia, į tą laisvojo pasaulio sukurtą gyvenimą, kuris laikosi. Bet jam yra sunku, reiškia, ir daug labai iššūkių. Tai čia reik suprasti, kad tie sąjungininkai, jie prisitaikys ir priims tokį sprendimą, koks jisai bus priimtas, ir visiškai tenai dėl to nepergyvens, reiškia, čia dėl to tie Rusijos draugai čia ne problema. Bet sankcijų prasme, tai yra problema, todėl kad, reiškia, neįmanoma sankcijom papjauti valstybės, kuri turi atskirus bendravimo kanalus, ir dar tie kanalai iš esmės stiprėja. Tai va šita iliuzija, kad mes ekonominiam sankcijom įveiksim Rusiją, tai iš tikrųjų yra iliuzija. Bet jinai davė tam tikrą teigiamą poveikį, reiškiasi, bet padarė visų pirma didžiausias poveikis, reiškia, tai yra tai, kad Vakarų Europa pradėjo galų galę rūpintis energetiniu saugumu. Tai čia didžiausias atsiekimas iš visų sankcijų. Bet aišku, kad tos sankcijos jos yra gerai. Tik tai dabar, kur yra galimybės kažką tai daryti, tai yra iš esmės laukti laikas, reiškia. Laikas nėra Rusijos naudai. Laikas yra mūsų naudai. Pas mus vyksta persitvarkymai, perdarimai energetinių sistemų. Karo pramonė po truputį įsisiubuoja, nes demokratinės valstybės, vat ką labai pastebėjo antro pasaulinio karo metu, demokratinės valstybės labai nenori į karą įlenda, bet jau kai pradeda kariauti, tada jį gali mobilizuoti visos visuomenės pajėgumus. O laisvoji visuomenė turi kūrybinius pradus, turi galimybės, reiškiasi tiesiog, na, didžiulės galimybės gali. Bet žiūrėkit, ponas Petras sako, kad atvirkščiai, kada jeigu mes dabar, rimkim, ar ne, nepradėsim kariauti, tai Rusijos fašizmas tik dar labiau pradės aukti, visuomenė dar labiau fašizuosis ir bus dar sunkiau, nes ateis tada jau ne 200 tūkstančių karių, ateis keletas milijonų, taip, kurie bus pasirengę, ar ne, naikinti taip, vakarus. Taip, ir mes einam kryptingai tą kryptimį, mes norim izoliuoti Rusiją,
izoliuot, nenugalėt režimą, bet izoliuot. Ir stiprės diktatūrinis brandolinis blokas, stiprės fašizmas Rusijoje, todėl kad mes nesprendžiam problemus iš esmės. Bet ar tai reiškia, ponė Rakutė, kad jeigu mes, na, negalime įveikti brandolinės valstybės, tai reiškia, kad mums patiems reikia dabar labai ir labai susirūpinti savo saugumu, savo krašto gynybą, savo finansavimu kariuomenės, savo visuomenės parengimu karui. Nes Rusija, jeigu nebus įveikta, bet kada gali vėl sugrįžti? Tai žinoma, tai matai tas sakymas, kad yra kažkokios konstantos ir jau dabar pasaulis vyks pagal naujas taisyklės visą laiką kelia tam tikrą skepsį. Todėl, kad niekas pasaulyje naujo nėra ir ankstesni ginklai irgi kažkada patrankų didelių nebuvo ir tvirtovės dar laikė, ne paskui jos sugriuvo. Nu ir kas pasaulis nuo to praktiškai nepasikeitė. Jeigu jūs pasižiūrėtumėt valstybių sienas, tai taip globaliai žiūrint, jos per daug ir nesikeičia, reiškia šimtmečiais, tik tai truputėlį pajuda į vieną arba į kitą pusę. Tai aš manau, kad šitas brandolinis ginklas tikrai nedaro istorijos pabaigos. Jeigu jis bus panaudotas, tai bus pasaulio pabaiga. Bet kaip sakau, tai irgi neblogai išsispręs ekologinės problemas. Čia jokas. O iš tikrųjų, reiškia, mes turime labai rimtą situaciją. Ir tas įsivaizdavimas, kad nulenkus galvą režimai apsiramins, tai vat ir yra Müncheno suokalbio vadinamojo pagrindas. Tai yra, kada tikimasi buvo, kad patenkinsim diktatoriaus apetitą ir čia tada viskas ne, tada tik užaugs viskas. Tai va čia iš tai realiai nėra kito varianto, kaip kovoti su šito režimu. Mes neturim kitų alternatyvų, mes neturim galimybių pasiduoti, nes tas pasidavimas jas dar labiau sustiprins. O turime kovoti kaip ir visada už savo laisvę ir nepriklausomybę, solidarizuodamėsi su visais geros valios žmonėmis. Yra visą laiką angelų ir velnių karas pasaulyje ir aš visą laiką siūlau likti angelų pusėje. Bet mes daug kalbėjom apie Rusijos visuomenę. O ponia Vaitikūna, kaip yra su vakarų visuomenė? Ar vakarų visuomenė pasirengusi yra karai? Žiūrint iš šono, atrodo, kad mes gyvename dabar tokiam hedonizmo laikotarpyje. Tai yra vien tik malonumai, mums svarbu ir mūsų pačių mažos problemos. Ir nematom to, kas vyksta pasaulyje. Ypač toj pusėje, kuri yra pasirengusi sunaikinti vakarų pasaulį. Matom. Nu tai jūs matot dar keliu, kai šnekėkime apie paprastus žmonės, apie masę. Ir žiūrovai, kurie žiūri, irgi, jeigu žiūri, tai reiškia mato problemą. Ir jeigu lietuviai, milijonas lietuvių paims šautuvą į rankas, tai užpuolimų Lietuvos nebus, karo nebus. Ir bet NATO pagal atgrasimas matom, kad suveiks. Tiek nebus žmonių ir tiek nėra pasirengusi. Manau, kad bus. Viskas yra pakeičiama. Buvo laikas, atsimenu, kai Lietuvoje narystę NATO rėmė ten keliasdešimt, tik tai iki procentų, o pakėlėm iki 70-80%. O dabar matyti, netoli 100% būtų, kaip ir Ukrainoje. Taigi, kad reikia tiesiog stengtis, pažiūrėkit Vokietiją, kuri turėjo keliolika tūkstančių tankų, liko 100 važiuojančių tankų. Jie tiesiog sunaikino kitos, nes atėjo amžina taika, karo daugiau Europoje nebus, Tarybų sąjungai išnyko ir galų gale prasideda klestėjimas, draugystė, brolystė. Ir panašus dalykai. Ir iš čia tas toksai neatsakingas optimizmas privedė prie šitos situacijos, kai reikėjo tvot, taip sakant, į dantis Jelcinui, tada, kai jis pradėjo pirmąjį Čečenijos karą su baisiais žmogaus teisių pažeidimais, su genocidu, tiesiog genocidu. Tai nu, visi pratylėjo ir mes pratylėjom, mes buvom naivus ir daug ko nesupratom, dabar mes suprantam ir Europa, europiečiams ir amerikiečiams yra pakankamai išaiškinama. Pažiūrėkit į Respublikonų partiją, jie kritikuoja Bideną už tai, kad jisai per mažai daro Ukrainos pergaliai. Ir nemažai Respublikonų taip pat sako, kad nereikia be to dariškai skirti ginklų Ukrainai. Nu, jie nori kontroliuoti, bet tokių, kurie laikosi Trumpų pozicijos, jų yra tik tai keli procentai. Pone Rakutė, jūs toks pats optimistas dėl vakarų visuomenės, kad pasirengusi kovoti ir kariauti yra? Jei nėra kitos išeities. O kai nėra kitos išeities, atsiranda resursai ir galimybės ir visi kiti dalykai. Jeigu jo, bet kokia Ispanija turbūt taip nemano. Ar ten kokia Italija, jiems tas karas kažkur toli. Jis gali nemanyti, kada tik tai reikalai priartės prie jos interesų, manimas iš karto užaugs. Reikia suprasti, kad tie procesai niekas nestovi vietoj. Žmonių nuomonės
formuoja tai situacijoje, kurio yra. Nu, kaip sakyt, dabar pasakyk, kad nors tėvam mokyklai, kad suneškit po 100 eurų ten kažkokiam reikalui, kils didžiausias triukšmas, kaip pasakysi, kad jūsų vaiko gyvybė iškilo pojus ir reikia 500 tūkstančių, tai turtingi žmonės suras ir 500 tūkstančių. Čia yra paprastas dalykas, reiškia, nuo pavojaus lygio priklauso žmogaus elgesys ir kada tas pavojus yra pakankamai didelis, tada iš tikrųjų žmonės mobilizuojasi ir vakarų visuomenės yra iš tikrųjų stebinčios situaciją, labai domisi viskuo, žmonės neatsiriboja. Čia mes ilgą laiką savo lietuvėlį gyvenom, taip įsivaizduodami gan izoliuotai, jie iš tikrųjų gan globaliai supranta, nors ir nežino to žemėlapio reiškia, bet jie vis tiek jaučia, kurioje vietoje kas yra. Tik tai problema kur, kad jie gyvena, nu aš dabar vis kalbu apie Belgiją, nes dažnai ten tenka būti, jie gyvena dar 19 pabaigos 20 amžiaus pradžios stereotipais, kuriuose Rusija yra draugiška valstybė ir jiem labai sunku šitą išmušti. Ir mums sunku tos dalykus jiems išaiškinti už tai, kad jų patirtis yra visiškai kitokia. Bet kuo ilgiau trunka karas, kuo daugiau valstybių vadovų važiuoja pasižiūrėti bušų ir visokių kitokių dalykų, tuo tos nuotaikos formuojasi atitinkančios situaciją ir aš labai tikiu, kad vakarų pasaulis patyręs šitą pavojų, iš tikrųjų mobilizuosis ir galbūt sustos jo toks savaiminis įrimo procesas, kuris yra paremtas na, tiesiog patogiu gyvenimu. Taip jau yra. Dėkui Jums už dalyvavimą laidoje. Nors Putino režimas daug ką yra perėmęs iš Vokietijos nacijų, tačiau pasaulis šį kartą visiškai kitoks. Dabar Rusija turi branduolinį ginklą, kurio neatsisakys ir toliau juo gąsdins savo kaimynus. O nemaža dalis pasaulio valstybių palaiko dviejų diktatūrų Rusijos ir Kinijos pusę. Tad Lietuvos politikams ir visiems mums reikia kuo skubiau susirūpinti savo gynybą, negailėti pinigų kariuomenį ir civilių apsaugai ir pagaliau suvokti, kad pasaulis jau smarkiai pasikeitęs, o Rusija ties Ukraina gali ir nesustoti.